Laidą pristato naujieji Nokia 3G telefonai, sukurti tam, kad informaciją, vaizdą ir muziką pasiektum dar greičiau. Įsiliek į naująjį 3G pasaulį. Labas rytas visiems. Laida, kurią šiuo metu žiūrite, vadinasi skaitmeninio gyvenimo būdo žurnalas Bitė Plus. Su jumis sveikinuosi aš, Ernestas Janušas. Ir skubu pristatyti tai, ką matysite šioje laidoje. Skaitmeninio gyvenimo būdo žurnale Bitė Plus kalbėsime apie elektronines knygas. Kas tai per būdą skaityti? Ar jos tikrai pakeis popierines? O galbūt popierius laimės kovą prieš elektroninius impulsus? Pasaulinė mobilio interneto paslauga Vodafone Mobile Connect jau veikia ir Lietuvoje. Sužinosite apie ją daugiau. Dar vienas šeštadienis ir dar vienas telefonas dovanojamas jums. Šiandien galite laimėti Nokia 6151, naują patogų telefoną. Jis turi kokybišką 1,3 megapikselio kamerą ir FM bangų radio imtuvą, kuriais galėsite palepinti save. Jei norite laimėti šį telefoną, atsakykite į klausimą. Kokiais vienetais matuojama telefonų fotokamerų gale? Atsakymo variantai šį kartą tokie. Pirmas – kilogramais, antras – newton metrais, trečias – megapikseliais. Atsakymą jau dabar pats siūskite SMS-u numeriu 1349. Rašykite raides NK ir atsakymo numerį 1, 2 ar 3. Pranešimo kaina 2 litai. Kas laimėjo telefoną, paaiškės kitoje laidoje. Jau kurį laiką spėjau, kad kokie 99% visų jūsų skaitomų laiškų yra elektroniniai. Greičiausiai net pamiršote, kaip atrodo normalus popierinis laiškas. Ar taip neatsitiks su knygomis, ar popierinių knygų netrukus nepakeis elektroninės? Apie tai mums papasakos Martynas. Į mūsų rankas popierinės knygos ima patekti vis rečiau ir rečiau. Dažniausiai akis esame įbedę į kompiuterio ekraną. Šiandien bandome aiškintis, ar tradicinės jau kelis tūkstantmečius gyvuojančias knygas kada nors visiškai išstums elektroninės. Kol kas koja elektroniniams knygoms kiša prasta vaizdo kokybė ir mažas kūrinių pasirinkimas. Taigi, jei nuspręsite pereiti prie elektroninės literatūros šiandien, turite tik vienu realų pasirinkimą – tekstinius PDF ar kokio kito formato failus. Kai kurie populiarūs autoriai savo interneto svetainėse siūlo perskaityti pirmus keletą dar neišleistos knygos skyrių ir tik tada nuspręsti, ar verta mokėti pinigus už pilną versiją. Prekyba elektroninėmis knygomis pasiekė tokį mastą, kad specialiai joms net pradėti kurti trumpi pristatomieji filmukai. Bet ar to pakanka, kad tradicinės knygos būtų išstumtos? Pasidomėjome ir suspausdintom bei elektroniniam knygom susiduriančių profesionalų nuomonę. Kaip ir buvo galima tikėtis, jų pozicijos tikrai nuspėjamos. Aš tikrai manyčiau, kad elektroninė knyga tradicinės knygos nepakeis. Pirmiausia, vien dėl to, kad daugeliu skaitytų yra maloniau čiupinėti tikrąją knygą ir jausti jos kvapą, struktūrą lapo. Kitas dalykas, kodėl nepakeis, nepatogu skaityti viską. Skaityti, jeigu reikėtų persti 150 puslapių knygą internete, tikrai nėra patogu. Mano manimo pakeistų, nes šiaip 21 amžius viskas tobulėja. Elektroninėmis knygomis patogu naudotis. Jas palyginti lengva ir pigu įsigyti internetu, o tai itin svarbu ieškantiems specifinės literatūros. Tačiau spausdintos knygos patogios tuo, jog jas galima be vargo bei nieko papildomai neperkant kur nors nusinešti. Be to, jos įdomiai atrodo ir gali netgi papuošti namus, o ir pavartyti prieš perkant nieks nedraudžia. Per tūkstančius metų spausdinta knyga įgavo optimalų pavidalą ir formą, kuriuos pakeisti sunku net ir elektronikose. Viskas priklauso tik nuo mūsų. Na, o mes manome, kad... Elektroninės knygas skaityti sunkiau ekrane, o popierinę pasiimi į rankas ir daug maloniau skaitosi. Pavyzdžiui, dėl to tai yra daiktas, kurį gali pačiupinėti. Akis per daug pavarsta skaityti kompiuterį. Ar, pavyzdžiui, aš daug naudojusi konspektų ir jie yra elektroninių variantų. Taip, visai pakankamai gerai. Vieną tekstą yra patogiau skaityti lapuose, mažiau akis gadina ir taip toliau mažiau pavargstama. Tai nėra reikšmės ar tai knyga ar ne, bet visa informacija bus, man atrodo,
Nu, aš bent jau aš taip darau visada, atsispausdinu reikalingą informaciją ir tada ją naudojasi. Jau noriu atsiriboti nuo tų kompiuterių pačių, sveikatai patiems kenkia. Tai nežinau, ten skaityti iš kompiuterio, tai save žalot. Na, visai kaip Krylovo pasakėčioje apie lydeką, gulbę ir vėžlį. Tuo tarpu mes pabandysime apibendrinti. Taip, elektroninės knygos yra labai patogios, o jų pardavėjų kerai išties vilioja. Tačiau, nepaisant to, manome, kad spausdintų jos bent jau artimiausius 20 metų tikrai nepakeis. Tai tiesiog skirtingi dalykai, puikiai vienas kitą papildantis, bet tikrai nepakeičiantis. Juk radijas atsiradus kinui neišnyko. Naujienų bloką šiandien pradėsime nuo žinios apie tai, kad Apple atnaujino savo šaunuosius MacBook'us. Nuo šiol į jos bus montuojami Intel Core Duo lustai, kurių sparta sieks iki 2 GHz. Kietųjų diskų talpa taipogi išaugo. Dabar jis siekia nuo 60 iki 120 GB. Padidėjo ir darbinės atminties kiekis. Dabar ten rasite 1 GB. Visa kita išliko kaip ir anksčiau. Tas pats 13 colių plačiaformatis monitorius, tas pats šviečiantis obolio logotipas ir, kas svarbiausia, ta pati kaina. Lietuvoje jau be pasirodantis naujieji MacBook'ai kainuos nuo 3900 litų. Atnaujinimai iš tiesų naudingi. Juk vietojo disko talpos, kaip ir darbinės atminties, MacBook'ams trūko. Svarbiausia, kad kaina nepakito. Bendrovė Norbit Telecom bevielių WiMAX tinklu jau padengė pusę Estijos. Ji pranešė, kad netrukus didelės bevielio ryšio zonas kurs Latvijoje bei Lietuvoje. Tikslesni kompanijos planai kol kas dar nėra žinomi. Tuo tarpu Estai naujojų WiMAX'ų galės naudotis jau iki šių metų pabaigos. Teoriškai šis ryšys užtikrina net iki 70 megabitų per sekundę duomenų perdavimo spartą. Skamba išties neblogai. Tiesa, šioje vietoje yra dar vienas klausimas. Ar Lietuvoje naudojamasis WiMAX'u nebus apmokestinamas? Interneto pokalbių programa Skype atsinaujino. Pasirodė bandomoji versija 3.0. Bene labiausiai pastebima jos naujovė, tai pagaliau atsiradusi lietuviška sąsaja. Naujovė tikrai mėla, kaip ir keletas nesudėtingų žaidimų, kuriuos Skype vartotojai galės žaisti tarpusavyje. Beje, yra ir dar vienas naujas dalykėlis. Tai vieši pokalbių kambariai, kuriuose bendrauti gali visi, kas tik tai nori. O jų kuriai atsakys tik tai už bendrą diskusijų tvarką. Tie, kas jau dabar norite atsisiųsti naująją, bet dar negalutinę Skype 3 versiją į savo kompiuterius, eikite į oficialų programos puslapį. Klaidų joje dar yra, bet naudotis galima. Ilgai laukta konsolė PS3 pagaliau pasirodė JAV ir Japonijos rinkose. Jau yra ir pirmųjų įspūdžių. Pasirodo, PS3 veikia tikrai neblogai, bei mažiau kaista negu konkurentė Xbox 360. Tiesa, pastebėta problemų paleidžiant senuosius PlayStation 2 žaidimus. Jie sukosi per lėtai. Europoje trečiasis PlayStation'as pasirodys tik pavasarį. Didžiausi PS3 fanai amerikiečiai konsolės laukti susirinko likus net 2 savaitėms iki jos pasirodymo. Kadangi Kalifornijoje karšta, susirinko jie prie vieno didelio prekybos centro durų, kartu su savo nešiojamaisiais šaldytuvais. Tačiau laukti jiems teko visai neilgai. Jau po 4 dienų juos išvaikė policija kartu su prekybos centro administracija. Ir liepė negrįžti iki konsolės debiuto dienos. Naujienų šiandien tiek. O dabar pažiūrėkite, ką galite laimėti mūsų SMS žaidime. Nokia 6151 toks šios laidos prizas, kurį gali laimėti tu. Telefonas su FM radio imtuvu, gera fotokamera, garantija ir nemokamo atvežimu į bet kurią Lietuvos vietą. Rimtas prizas, kurį gaus vienas ar viena iš teisingai atsakiusių į šį klausimą. Kokiais vienetais matuojama telefonų fotokamerų gale? Atsakymo variantai šį kartą tokie. Pirmas – kilogramais, antras – newton metrais, trečias – megapikseliais. Atsakymą jau dabar pats siūskite SMS-u numeriu 1349. Rašykite raides NK ir atsakymo numerį 1, 2 ar 3. Pranešimo kaina 2 litai. Kas laimėjo telefoną, paaiškės kitoje laidoje. Padarykime trumpą pertraukėlę ir prie visų laidos reikalų sugrįžkime iš karto po reklaminės pauzės.
Pradėkime mūsų klajonės po internetą. Pirmasis puslapis lietuviškas ir labai labai gerai atrodantis. Made in LT. Jame galima sužinoti apie mados naujoves iš viso pasaulio, taip pat apie madą Lietuvoje. Šio puslapio tikslas – supažindinti mūsų jaunimą su karščiausiomis pasaulio mados naujienomis. Gerai, tą ir darome. Yra mada užsienyje skirelis, šiokios tokios naujienos, taip pat yra mada Lietuvoje skirelis. Dar visai neblogas dalykas, jeigu mes grįšime į titulinį. Yra, tarkime, stilingai atrodanti žmonės ir puslapio lankytojai, aišku, ir jūs galite pakomentuoti, kaipgi tie žmonės atrodo. Štai, prašau, žmogus nufotografuotas gatvėje ir visa krūva komentarų. Dar vienas smagus dalykas yra ekstrim skirelis. Čia imami paprasti žmonės, na, tarkime, gatvėje ir dizaineris arba stilistas pakeičia kardinaliai jų išvaizdą. Vaikinas toks, vaikinas gavosi štai toks. Visą tai jūs čia apžiūrėsite patys, beje, šios svetainės, kaip ir kitų laidoje pristatomų puslapį nuorodą, jūs aptiksite mūsų saite www.biteplius.lt/tv. Paklajoti po pasaulį, nors ir internete, kartais visai smagu. Tai jūs puikiai galite padaryti šioje svetainėje, kurios autoriai keli olandų fotografijos entuziastai. Jie padarė tokį virtualų žemėlapį, kur pagal šalis žmonės gali dėti savo gražias nuotraukas. Matote, čia jų yra tūkstančiai. Pabandykime truputį pasizūminti šį žemėlapį, patekome kažkur į Afriką ir tarkime... Ši šalis yra Mauritanija. 14 nuotraukų iš Mauritanijos. Spauskime ant bet kurios. Vaizdas gražus ir, kaip minėjau, tokių vaizdų čia yra tūkstančiai. Pažiūrėkite, gal yra kas gero lietuviško. O dabar šiek tiek pakvailiokime ir pažaiskime su triušiais, kurie nori užkariauti mūsų žemę. Turbūt tokia yra užduotis. Bet kuriuo atveju labai graži flešinė animacija ir jums siūlomi net 6 žaidimai, ar ne? 4., 5. ir 6. Gerai, eikime prie paties pirmojo ir bandome pažaisti. Išmaišome podelius. Po vienu podeliu pakišamas mažasis triušis. Ir dabar aš turiu atspėti. Aha, kur jis yra? Na, klasika, bet kažin ar man pavyks. Čia? Atspėjau, gavau kažkiek taškų. Kaip jau minėjau, žaidimai yra 6 ir aš jums parodžiau tik vieną iš jų. Šis interneto įrankis bus naudingas tiems, kas mėgsta keliauti. Daug, pigiai ir lėktuvais. Vienas danų studentas nusprendė, kad jį turbūt užkniso vaikščioti skirtingų aviokompanijų puslapius ir ieškoti geriausios kainos. Jisai pagamino Skyscannerį. Žiūrėkite, Skyscanneris netgi atpažįsta, kad aš esu iš Lietuvos, nes iš karto siūlo skristi iš Vilniaus, Kauno arba Palangos. Gerai, pasirinksiu Vilnių. Iš karto matau kainas litais, kiek kainuos kelionę pirmin ir atgal ir šalis. Na, tarkim, kas čia nebrangiai išeina, gali būti Suomija, ar ne? Pasirenku Suomiją ir spaudžiu Next. Miestas siūlomas vienintelis, tik tai Helsinkis. Opa, dabar yra laikas. Jeigu, tarkim, sausį aš išskrendu ir sausį parskrendu, kaina turbūt gausis mažiausia. Ir turbūt šauniausias dalykas yra šie stulpeliai, kalendorius. Kuo mažesnis stulpelis, tuo žemesnė kaina. Žiūrėkite, tarkim, na, renkuosi 11 dieną sausio išvykimą, o grįžimą aš renkuosi, tarkim, 21 dieną, spaudžiu Next. Ir viso aviabilietas kainuos mažiau nei 200 litų. Pagalvokite, kiek laiko jūs sutaupote, užsukdami į šį puslapį, o ne vaikščiodami į kiekvienos avialinijos svetainę atskirai. Šiandien rubrikai tinkle besibaigiant, parodysiu jums tikrai ypatingą paiešką. Interneto paiešką. Na, tarkim, viskas būtų labai labai paprasta. Jeigu jums nebūtų pasiruošusi padėti šį ponę, Miss Dewey, Just Tell Me, jinai prašo mūsų, kad mes į paieškos langelį įvestume ką nors ir labai nerimauja. Iš tiesų, puikiai padarytas puslapis. Žiūrėkite, na, tarkim, bando būti mūsų pagalbininkė. Ok, aš bandau rašyti how to make a cake. Kaip man iškepti pyragą, ar ne, arba tortą. Ponė galvoja. Neva, tai interneto puslapis dabar parinkinėja mums rezultatus. Bet žiūrėkite, viskas tęsiasi ilgokai ir na, come on, come on, sakyk ką nors, nesišypsok. Kaip taisyklinai pasako kažką visiškai neįtema, ir štai dešinėje ekrano
pusėje atsiranda paieškos rezultatai, ant kurių paspaudę jūs galite keliauti į vieną ar kitą interneto puslapį. misdui.com bei kitas šiandien laidoje pristatytas svetainės rasite mūsų puslapyje www.biteplius.lt/tv. O su nuorodomis reikalų šiandien tiek. Nieko nelaukdami sveikiname praėjusio žaidimo nugalėtoją. Jie tapo Virginija Mikalauskaitė. Jie yra atitenka Nokia 6233 ir krūva sveikinimų bei linkėjimų Virginijai. Dabar eikime prie naujo prizo. Tai taip pat telefonas Nokia 6151, FM radijas 1,3 megapikselio fotokamera, 3G ryšys, Bluetooth duomenų perdavimas ir kitos gerybės. Galite jį laimėti, jei teisingai atsakysite į šį klausimą. Kokiais vienetais matuojama telefonų fotokamerų gale? Atsakymo variantai šį kartą tokie. Pirmas – kilogramais, antras – newton metrais, trečias – megapikseliais. Atsakymą jau dabar pats siūskite SMS-u numeriu 1349. Rašykite raides NK ir atsakymo numerį 1, 2 ar 3. Pranešimo kaina 2 litai. Kas laimėjo telefoną, paaiškės kitoje laidoje. Turbūt ne kartą renkantis kokį daiktą teko praleisti nemažai laiko internete lyginant kainas, ieškant tinkamiausio pardavėjo ir kitų duomenų. Dabar visą tai galite padaryti vienoje mobiliojo interneto svetainėje, apie kurią šiandien ir kalbame. Perkate kompiuterį, telefono, fotoaparatą ar kokią kitą būtinę techniką. Čia rasite visas kainas. Galima ieškoti pagal kategorijas arba naudojantis paiešką. Abiem atvejais svetainė jums parodys visą sistemoje esančių pardavėjų sąrašą ir iš karto parinks geriausią kainą. Taip pat galima sužinoti ir kitų pardavėjų siūlomas kainas. Jeigu žinote norimo daikto modelį, einate į paiešką, suvedate pavadinimą ir iš karto stebite siūlomas kainas. Tikrai naudingas puslapis galinti sutaupyti nemažai laiko vap.prex.lt. Turbūt nebesistebite, kad jūsų gyvenimo tempas auga linkant mielių. Kasdien gaunate dešimtis ar net šimtus elektroninio pašto laiškų, dokumentų ir kitų dalykų, kuriuos turite staigiai peržiūrėti. Tačiau tai padaryti galite ne visuomet. Dabar nesu prie kompiuterio arba šiuo metu neturiu interneto, taip turbūt dažnai atsakote į klausimus, kada atsakysi mano laišką. Šiandien pasiūlysime jums du sprendimus, kaip panašių situacijų išvengti. Pirmiausia, apie mobilųjį darbą. Bitės mobilaus darbo koncepcija, Bitės mobilusis biuras teigia, kad svarbiausios biure esančios darbo priemonės – internetas, stalo telefonas, vidinis įmonės tinklas, faksas ir kitos – dabar yra prieinamos mobiliai. Viena iš kertinių šių darbo priemonių – mobilusis internetas. Jį dabar galite gauti užsisakę visame pasaulyje populiarią paslaugą Vodafone Mobile Connect. Kągi jį reiškia? Užsisakę Vodafone Mobile Connect bet kur ir bet kada galėsite. Naršyti internete, siųsti ir priimti elektroninį paštą išvykę iš biuro ar iš namų, pasiekti įmonės kompiuteriuose esančius dokumentus, bei naudotis itin didelę, net 3,6 megabito per sekundę siekiančią duomenų perdavimo spartą. Jeigu norite dirbti mobiliai, jums be jokios abejonės reikalingas ir nešiojamasis kompiuteris. Šiuo metu galioja speciali akcija, kai užsisakydami paslaugą Vodafone Mobile Connect, už patikusi kompiuterį kainuojantį iki 5000 litų, pirkimo dieną sumokėsite vos 1 litą. Moderniausią 3G modemą įsigysite itin palankiomis sąlygomis ir galėsite mėgauti sparčiausių Lietuvoje net iki 3,6 megabito per sekundę sparto siekiančių mobiliojų internetų. Šiuo metu tokia interneto sparta palaikė Veikiantis Bitės 3G tinklas veikia jau 11 Lietuvos miestų ir toliau sparčiai plečiasi. Pasiūlymas įsigyti nešiojimą į kompiuterį galioja pasirenkant Vodafone Mobile Connect su bet kuriuo mokėjimo planu ir pasirašant 2 arba 2,5 metų sutartį. Tad nesnauskite, būkite modernus ir dirbkite mobiliai. Medieval Total War buvo viena geriausių strategijų, kurioje puikiai derėjo ėjimų bei realaus laiko strategijų žanrai. Antroji dalis savo pirmtakiai tikrai nenusileidžia, o po tobulinimų čia tiek, kad galės žiaugti ir senieji fanai, ir tie, kas žaidimą išbandys pirmą kartą. Kaip ir visose strategijose, čia jūsų pagrindinis tikslas – užkariauti viduramžių pasaulį. Tai reiškia, kad turėsite rūpintis tiek savo šalies ekonomika, tiek karo reikalais. Beje, kliausitės ne tik lankininkais, katapultomis ar riteriais, tačiau taip pat ir intelektualesniais žmogeliais.
Tarp jų diplomatas, kuris jums reikiamu metu pasistengs sudėrėti dėl paliaubų ar alijansų, gražuolės princesės, ištekėjusios už generolų ar kitų šalių karalių, pavers juos jūsų draugais. Šnipai praneš apie priešo gynybinės strategijas, o žudikai neutralizuos priešo agentus. Jau dabar matote, kad valdyti tikrai yra ką, tačiau tai tik pradžia. Paklausykite apie ekonomiką. Medieval 2 gyvenvietės suskirstytos į dvi kategorijas – pilis bei miestus. Pirmosiose galėsite gaminti karius, o priešai turės gerokai pasigalasti kardus, norėdami jas užimti. Koks viduramžių gyvenimas be kryžiaus žygio? Žinoma, bus čia ir jų, tik atsargiai. Žygius rengsite ne tik patys. Taip, taip, kompiuteriniai oponentai galės susimokyti bei susivienyje savo pajėgas nukreipti prieš jūsų bedievę šalį. Norėdami to išvengti, turite savo teritorijoje stiprinti religiją. Tai darote statydami bažnyčias ir kitas šventiklas, bei jose įdarbindami kunigus. Šie žaidime turi išties nemažai svorio. Pavyzdžiui, jei jūsų šalis bus religinga, galėsite netgi išrinkti savo atstovą į popiežius, o tada jau jokie kryžiaus žygiai nebaisus. Verdiktas trumpas ir aiškus. Tai puikus projektas, kuriam negalima gailėti nei pinigų, nei vietos kietajame diske. Medieval 2 – Total War. Šioje vietoje laidą turime baigti. Ačiū visiems, kad žiūrėjote. Aplankykite mūsų interneto svetainę. Jos adresas yra www.biteplius.lt/tv. O šiandien tiek, susitiksime su jumis lygiai po savaitės, kitą šeštadienį. Iki. Laidą pristatė naujieji Nokia 3G telefonai, sukurti tam, kad informacija, vaizdą ir muziką pasiektum dar greičiau. Įsiliek į naująjį 3G pasaulį.